Bėgant ilgą distanciją, varžybų pradžioje yra labai, labai nesunku save motyvuoti ir sąlyginai yra lengva bėgti visi aplinkui pilni energijos, entuziazmo, atrodo, kad kojos pačios tave neša. Ir kuo arčiau artėja tas finišo linija, tuo sunkiau surasti savyje motyvacijos ir tuo garsiau viduje kažkur galvoji sukasi mintis, kad viską padarėjai, atidavėjai viską, ką galėjai, esi visiškai pavargęs. Gali sulėtėti, gali galbūt ir paeit šiek tiek, sustoti ir viskas yra gerai. Nuovargis daro savo ir save motyvuoti sunkiau darosi. Tai labai svarbu tuo momentu turėti labai aišku atsakymą, kodėl tu tai darai, kam tau to reikia, koks tikslas viso šito bėgimo. Ir tas atsakymas turi būti labai aiškus, kad jį suprastum netgi bėgdamas 40 km ar 20 km. Jis turi būti labai labai aiškus. Kaip pavyzdys galėtų būti, kad aš noriu atbėgti greičiau negu kaimynas. Aš noriu atbėgti greičiau negu atbėgau pernai. Aš noriu atbėgti tam tikram laikui. Sutilti, taip sakant, į tam tikrą laiko limitą. Arba atbėgti greičiau negu pusę dalyvių. Ir kažkoks kitas aiškus tikslas labai labai motyvuoja ir labai labai padeda nepalūžti ir atiduotas paskutinės jėgas, kurios dar liko paskutiniuose kilometruose.